Sveiki. Šiandienos tema yra apie matricas. Kas ta matrica? Tai jau paieškosime. Va. Matrica tai iš principo yra lentelė, kurioje surašyti šiuo atveju skaičiukai. Ir joje yra eilutės, va, arba stulpeliai. Čia toks apibendrintas variantas, jeigu matrica yra iš N eilučių ir N stulpelių. Na ir čia kiekvienas matricos elementas turi savo numerį, kaip sakant. Savo eilutės numerį ir stulpelio numerį. Pavyzdžiui, pirmoji eilutė, antras stulpelis. Arba trečioji eilutė, pirmas stulpelis. Kur dar gyvenime sutinkamos matricos? Na, ogi matematikoje. Čia tas pats turbūt papasakota. Ir kaip sakant, daugiabučiai namai yra pagal matricų principą sudėlioti. Tai yra, jie yra sudaryti iš aukštų skaičių, bei turi stulpelius arba, pavyzdžiui, laiptines, kurios atitinka tokį stulpelio principą. Tai va, tai kas čia gyvena šitose namuose, tai jie gal ir nežino, bet gyvena matricoje. Taip, dar dažnai matrica kompiuterio ekranuose. Tai irgi yra iš eilučių susideda, iš stulpelių ir kažkurios langelius joje paspalvinus gaunasi vaizdas. Gal kartais pastebėjote, būna koks nors defektas monitoriaus matricos ir tada koks nors viena linija būna neaiškios spalvos. Tai čia taip, bendram išsilavinimui. Dabar sugrįžtam prie reikalo. Tarkim, mes kursime matricą ir Pythone jos susideda, kaip sakant, konstruojamos po vieną eilutę. Surašant. Tai tarkim, padarom taip. L1 lygu 3, 6, 2, nesvarbu, kažkokie skaičiai. Viena eilutė. Antra eilutė, irgi galim prašyti range 4, eilutė, galim vėl ką nors parašyti, range nuo 4 iki 8. Taip, ir dabar darysim matricą. Tai, kaip minėjau, matrica mūsų iš principo yra eilučių sąrašas. Kaip sakant, eilutės yra skaičių sąrašai, o matrica bus eilučių sąrašas. Kad būtų vaizdžiau, aš jas galėčiau netgi parašyti vieną po kitą kaip stulpeliu, bet iš principo čia tik vaizdumo dėliai. Ta eilučių sąrašą gali surašyti, išdėstyti, tai yra failę kaip nori. Svarbu, kad kableliai ir skliausteliai būtų vietose. Taip, pažiūrim, kaip tas M atrodo. Va, atseit čia dabar yra matrica. Nors jinai nėra panaši kažkodėl į tą tokį daugia aukštį būti namą, arba į lentelę, bet pagal savo struktūrą, pagal tai, kad yra vienas, reiškia, sąrašas, paskui jame yra antras sąrašas ir trečias sąrašas. Ir tie sąrašai pasiekiami pagal analogišką numeraciją, pavyzdžiui, antros eilutės pirmas elementas matricoje nurodomas, tik čia, ne čia, štai. Antra eilutė bus šita pas mus. Jos pirmas elementas, nu, nulinis šiuo atveju, bus čia, nes Pythone nuo nulio numeruojama. Tai M, taip, 1 ir 0, tikrai 0. O, pavyzdžiui, koks būtų šito elemento numeris, tai būtų trečia eilutė, bet Pythone numeruojama nuo nulio, tai būtų M
2 ir 1. 5. Na ir čia, paaiškiai, kokią nors, jeigu norėtume šitą paimti elementą, tai būtų M nulinė eilutė, nu, arba pirma žmonių kalba. Ir elementas paskutinis šiuo atveju yra iš 4, tai nuo 0 skaičiuojant 3. Taip. Galim tą matricą atsispausdinti ir gražesniam vaizde. Parašom, pavyzdžiui, for eilutė in M. Imam po kiekvieną eilutę ir ją spausdinam. Oi, užmiršom kažką. Štai. Na, dabar jau panašiau į lentelę. Gerai. Aš siūlau netgi pasidaryti funkciją, kuri tą matricą mokėtų atspausdinti. Funkcija tai def, tarkim, show. Matrica kažkokia, kad būtų įdomiau, parašysime kitą pavadinimą kintamojo. Ir dabar tas pats bus for l in matrix print l. Taip. Gerai, dabar galim pažaisti ką nors su matricom pakaitaliot. Tarkim, norime mes visą, tarkim, trečią stulpelį prilyginti nuliams. Tai mums reikės kažkaip sugalvoti, kaip juos pasiekti. Tai čia bus pirmos eilutės, nu, nulinės eilutės, antras elementas, čia bus nulinės eilutės. Čia jau bus pirmos eilutės, antras elementas, o čia bus antros eilutės, antras elementas. Mes turim parašyti cikliuką, kuri eina per eilutes ir kiekvieno eilutėje tą vat trečią arba kompams antrą elementą padaro lygų nulį. For eil in m iš eilės kiekvieną eilutę imam ir joje eil antras elementas patampa lygus nuliui. Ir pažiūrim, kas pasikeitė. Tikrai taip, jie patapo lygus nuliui. Dabar galėjom mes rašyti ėmimo po vieną eilutę, galėjom mes padaryti pagal numeraciją tos eilutės imti. Mes jį imėme iš karto tos eilutės kaip visą sąrašiuką. Tai mes galėjom daryti taip. Prieš tai vieną pasiruošimą. Matrica turi savo matmenis, taip vadinamus. Aukštį, kiek aukštų yra, ir plotį. Tai aukštis iš tikrųjų yra matricos ilgis. Nes matrica susidaro iš eilučių, tai kiek joje yra eilučių jos sąraše, tai toks ir yra jos ilgis. Pasitikslinam, tikrai 3. Plotis yra jos eilutės, vienos eilutės ilgis. Tai yra, reikia nurodyti, kad paimtų kažkurią matricos eilutę. Bendru atveju jos gali būti netgi skirtingo ilgio, bet matematikoje ir gyvenime dažniausiai būna vienodo ilgio eilutės matricoj. Taip, plotis, aš čia nurodžiau, kad jis paimtų pačią pradinę eilutę. Nulinę, taip. Ir jos ilgis yra 4. Aha. Dabar, kai mes žinome aukštį ir plotį, galime, kaip sakant, perbėgti per tą matricą pagal numeraciją kiekvieno elemento. Kai buvo kažkur, tai čia. Reiškia, pagal tos numeriukus galim dabar visur lakstyti. For eilutės numeris in range plot, ne, aukštis, nes eilutės tai eina viena virš kitos arba viena po kita. Taip, tada for stulpelio numeris in range plotis, nes stulpeliai vien šalia kito į šoną sustatyti. Ir ką padarom? Suteikiam reikšmės kokias nors įdomias. M eilutės numeris, auči,
Ir stulpelio numeris, reiškia, nurodom dabar faktiškai kažkurį šitą elementą. Arba kaip čia buvo, va, 3 ir 1. Kad jis atrodytų gerai, padarysim taip. Eilutės numeris kardešimt plus stulpelio numeris. Štai mes tą matricą dabar užvaldėm ir galim pažiūrėti, kas atsitiko. Taip. Jis dabar parašo tokį kaip ir įsivaizduojamą savo vietą. Tas skaičiukas 1,1 reiškia, kad pirmoji eilutė pirmam stulpelį. 2,3, kad antroji eilutė trečiam stulpelį. Va tik nulinė eilutė, jis nulio priekyje neparašo, dėl to taip išsidėstė biški netvarkingai gavosi. O ką jeigu norime dar vieną eilutę įterpti? Kaip žinia, matrica yra tiesiog eilučių sąrašas. Tai jeigu norime dar vieną eilutę įterpti, tai ir parašome. M append koks nors range 90 94. Dar iš keturių elementų vieną eilutę apačioj prilipdys. Taip, apačioj prilipdys ir pažiūrim. Tikrai taip. Ketvirta eilutė. O ką daryti, jeigu norime, ką čia dar padaryti, susumuoti, tarkim, na, arba to antro stulpelio bendrą sumą suskaičiuoti. Tai sumos kintamasis, pradžiui, nulis lygus, tada sakom, darom ciklą, kuris eis per visus aukštus, tai yra per kiekvieną eilutę. For hail nr in range aukštis. Ir sumuojam s lygu s plus matrica eilutės numeris ir stulpelio numeris. Būtent iš to stulpelio kiekvienoje eilutėje paimsime po elementą. Ir dar prašom print ką nors, kad būtų aišku, kokius čia elementus jisai paėmė. Ir kokia suma gaunas kiekvieną pridėjus. Taip. Kažko pritrūko man, sakyčiau. Taip, vienas yra čia. Ai, gerai, gal. Iš pirmos eilutės paėmė 1, iš antros eilutės paėmė 11, iš trečios 2,1, o aukštis pas mus buvo jau per senas. Matot, mes pridėjom dar vieną eilutę. Dėl to gavos programa klaidinga, pražiopsojom, kad aukštis pasikeitė. Reabilituojam aukštį, kad jis dabar jau būtų atnaujintas. Ir dar kartą paleidžiam visą litaniją. O, dabar jau gerai. Visus 4 elementus paėmė. Štai pavyzdžiui, buvo užduotis, kur reikėjo skaičiuoti šeimos finansus. Yra kiekvienoje eilutėje vieno šeimos nario tėvo, mamos, ne, mamos, tėčio, sesės ir brolio finansai ir 7 dienom parodyta, kaip ta šeima gyvena. F matricos pavadinimas. Show F. Ir reikia suskaičiuoti, kiek išleidžia kiekvieną dieną kiekvienas narys. Tai galim for narys in F. Čia kiekvienas narys per savaitę kiek išleidžia. Print sum narys. Taip. Mama išleido 4,7. Tėtis parnešė 9,7. Išleido tiksliau 30 litų. Čia toks kaip balansas. O dabar kiek išleidžia kiekvieną dieną visa šeima? Koks jos balansas kiekvieną dieną? Mums reikia for diena galim. Diena in range plotis, o range len f nulinis ir oi, nespėjau.